yra labai aktualu gyvenime eiti su saule. Taigi aš jums visiems linkiu gyvenime eiti su savo saule į priekį ir prieš įeinant į festivalį visus prašyčiau apsivalyti ir šitos dvi gražios deivės tai padarys. Kad įeiti į kitą realybę, reikia apsivalyti, palikti visą tai, kas sena ir priimti tai, kas nauja. Taigi, kviečiu vieną prieiti ir apsivalyti ir patirti festivalį Tūkstantis Saulių. Mama sako, sūnau, būsi žymus vakare. Kai įkrentu į lovą, man širdyje pasidaro blogą, repuoti nemoku, dainuoju prastai. Iš manęs pasišaipo net geriausi draugai. Naktį, kai užmerkiu akis ir sileidžiu niūresias mintis, suprantu, nebūsiu jūsų dievas, nes kaip reperis esu pakankamai lievas. Šeiderės, seksi motherfucking šeiderės, seksi motherfucking šeiderės, seksi motherfucking šeiderės, šeiderės. Thank you.
Up.
Gerai, aš, mes jau barioną, jūs turėsite jį mušinėlį, o aš paskui pasakysiu stop, ar gerai? Gerai, pasiruošę gaudyti? Vienas, du, trys. Mušę, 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 tarau, tarau, tarau. Mušę, tarau, mušę, tarau, mušę, tarau. Gerai, stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Gerai, aš pagavau. Viskas. Gerai, dar gadelį. Ir, op, mušę, tarau. Kadangi tu pataikiai, aš tave noriu pasveikinti ir padovanoti atminimui tau tokių kreitelių nuo manęs. Prašau, šaunuolė, puikiai susitvarkiai. Paplojame, Nabelė, liuks. 4 metų, o įmetė krepšį kaip didelę. Nu ką, mes turim dar vieną balioną, šį kartą kitokios spalvos. Kokia čia spalva? Mėlyna arba žydra, galim sakyti. Gerai, ar pasiruošę gaudyti? Tiksliau atmušti, 3, 4, skrenda balionas pas jūs. Na gerai, stop! Ir šitam žodis bus labai labai svarbu. Noriu jūsų paklausti, ar čia yra berniukų? O kur yra berniukai? Ai, va yra berniukai, gerai, vai. O kas stipresni, berniukai ar mergaitės? Gerai, dabar, dabar suvartai. Gerai, dabar suvartai. Gerai, dabar suvartai. Ir suvartai. Ir suvartai. Gerai, ateik gerai, ateik su padėkai. Ir suvartai. Vienas. Prašom, pasiūsiu. Paniškiai įsikūrė. Lankytojas. Taip. Thank you.
tipas, jis tų svoris. Kas nulipa, sėdant už patoliau, kojas į viršų ir pakratų. Tik šiek tiek toliau, kad užleisti kitam žmogui. O, piškiai pasidėkit, taip kojas. Kojas į viršų dar buvo taip pat. Kojas į viršų dar buvo taip pat. Kratik, pagrindykit, paskui nuleisite ir tada žemės, kad sėdos pasidėtų ant žemės. Daugiau taip kratik, ne taip judink, o kratik, taip va, taip, va. Ir pagrindinė idėja yra šito laužo užkūrimo yra atstatyti pusiausvyrą. Todėl jūs, būdami čia, kol jisai degs, kol jis kol kas čia darysis, kol mes grosim, tiesiog. Iš visų istorijų, kurios šiandien atsitiko. Iš visų istorijų, kurias pasakojate. Ir kurias girdėjote.